TV3 ir Go3 pristato. Didžiojo šou burbulas dalyviai. Laiko mašina kelsis į laikus, kai dar plaukė Titanikas. Kai Džeimsas Bondas gelbėjo pasaulį, o Aleksandras Ivanauskas Farą. Mano galas. Per žmoną į šitą dainą sudainavau, mes apsiženėjom, žinok. Ruoškimės į stabį kelioniai per istorinius dešimtmečius. Didysis šou burbulas sekmadienį. 19.30 per TV3. O dalyvių gyvenimą visą parą stebėk per Go3.